Labadiena, pradedame artėjantiems savivaldos rinkimams skirtą rubriką pokalbį su. Tai politinė reklama, kuri bus apmokėta iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos Šiaulių miesto skyriaus politinės kampanijos sąskaitos. Šiandien studijoje vieši šios partijos iškeltas kandidatas į Šiaulių miesto merus Martynas Širkus bei kandidatas į tarybos narius Jonas Bartkus. Sveiki gyvi. Labadiena. Labas vakaras. Gerbiamas Martynai, sakykite, jūs keliaujate su šūkiu Šiauliuose gali būti geriau. Tai kas Šiauliuose gali būti geriau ir kas nėra taip gerai jūsų akimis? Aš pats esu šiaulietis ir labai myliu savo miestą ir turiu čionai labai daug draugų ir giminių ir artimųjų ir dažnai girdim, kad na, vis tik kažko tam miestui trūksta. Tai gali būti geriau daug dalykų. Ir švietimas, ir sveikatos apsauga, ir viešasis valdymas, kuris dabar yra šiuo metu tikrai toks... Na, sutelktas į vienas rankas ir vieno asmens nuomonė viską reiškia, o bendruomenės ar visuomenės įtraukimo tikrai yra per mažai. Tai daugybė dalykų galėtų būti geriau. Mes turime komandą, ta komanda, kuri labai prisidėjo rengiant pačią programą, analizavimą ir kitų šalių patirtį, ir kitų valstybių patirtį. Ir jauna komanda, kur kiekvienas gali prisidėti prie miesto kūrimo ir tikrai mes galim padaryti taip, kad Šiauliuose gali būti geriau. Kad būtų geriau. O sakykit, jūsų akimis, koks yra pats didžiausias šiuo metu trūkumas, ko labiausiai reikia, kuri tas rytis, kuri turėtų būti pirma paliesta? Dažniausiai girdime didžiausią vieną iš pagrindinių problemų, tai būtent sveikatos apsauga. Miestas tikrai turi nemažai galimybių prisidėti, kad žmonėms nereikėtų tiek laukti eilėse, kad papultų pas gydytojus, kadangi mes turim ir pirmo lygio ir antro lygio paslaugas būtent Šiaulių mieste. O gyventojas, nu, žinot, jam nelabai svarbu, jis nori patekti pas gydytoją. Tai čia mero lyderystė yra būtina, nes tai yra viena iš aktualiausių problemų. Kita ilgesnių laikotarpių tai yra ir maži atlyginimai, kurie yra Lietuvoje. Mes esam tik 12 savivaldybė pagal vidutinį darbo užmokestį. Lygiai taip pat išvykstantis jaunimas, kad ir turim labai gerą vidurinį ūkdymą, tačiau žmonės baigia 12 klasę, vis tik nebepasilieka čia, išvyksta kažkur savo ateitį kurti kitur. Tai tų problemų yra. Ir reikia būtent apie jas kalbėti, nebijoti įtraukti visuomenę ir tikrai Šiauliuose tada bus geriau. Užsiminėte, kad siektumėte, kad jaunimas grįžtų į Šiaulius. Kaip tą padaryti? Yra būdų įvairiausių. Mes turime ir dabar tam tikrų programų, kurios yra patvirtintos pačioje miesto taryboje, tačiau joms skiriama per mažai dėmesio. Būdų yra įvairūs. Per būsto skatinimą ir, tarkim, per kažkokių tai studijų kompensavimą. Na, paprasčiausiai yra toks dalykas. Jeigu investuotojas renkasi, kur ateikti ar ne, į kokią savivaldybę, tai pirmiausiai žiūri, ar yra ten kvalifikuotos darbo jėgos. Infrastruktūros mes šiandien dienai turime tikrai labai daug. Bet pirmiausia, svarbiausias dalykas, ar ten yra tos kvalifikuotos darbo jėgas, kad jis galėtų čionai vystyti savo verslą. Tai čia yra dabar vienas iš didžiausių problemų ir dėja Šiaulių mieste kol kas su tos kvalifikuotos darbo jėgos potencialu mes kol kas labai stipriai atsiliekam nuo kitų didžiųjų didmiesčių. Gerbiamas Jonai, sakykit, Martynas šį išvardėjo be galo, iš tikrųjų daug tikslų, kaip manote, ar jam pavyktų tos tikslus įgyvendinti, kokiamis savybėmis jis pasižymi kaip lyderis? Aš manau, kad Martynas yra tas lyderis, kuris gali atvesti mūsų partijos kandidatų sąrašą į partiją, ir, o jis pats, nors ir turbūt vienas iš jaunesnių kandidatų yra, tačiau jau turi sukaupęs didelę patirtį, yra savo biografijoje ir pabandęs emigranto duoną, yra 4 metus dirbęs Anglijoje, dirbo verslo įmonėse, taip pat Šiaulių miesto savivaldybėje tiek investicinių projektų vadovų, tiek administracijos direktoriaus pavaduotojų, o dabar jis yra socialinės apsaugos ir darbo ministerijos viceministras. Tai reiškia, kaip mes kartais juokaujam, kaip ir atlieka tam tikrą stažuotę Vilniuje, tam, kad tiek tos vadybinės tarnavimo valstybei patirties įgytų, tiek turėtų visos tos ryšius, kurie reikalingi miesto merui tiek ministerijose, tiek kitose valstybinėse institucijose. Tikrai su Martynu Širkum mes galime Šiauliams padaryti geriau. Aš dar pasinaudodamas progą noriu pakviesti visus būtinai ateiti balsuoti. Tai galima padaryti jau nuo rytojaus. Antradienį, trečiadienį galima balsuoti iš ankstinių būdų savivaldybėje. O sekmadienį, kovo 5, visus kviečiu ateiti į rinkimus. Nebūkite abejingais ir balsuokite, pasirinkite Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąrašą 9. Mane kaip kandidatą į miesto merus, taip pat tarybos kandidatus į miesto tarybą. Reitinguokite ir būkime aktyvus. Ačiū.